kai nori pasakyti taip, kad niekas nieko nesuprastų, arba nori paslėpti taip, kad tu nieko nedarai, išleidi skaistę apie sankcijas, muitinę, apėjimus, tranzitą, trašas ir viską. Turbūt visko užkardyti tiesiog yra neįmanoma. Manau, kad procesas eina tobulėjimo linkme, tai tiek ir Europos Sąjungoje dalinamės didesnių kiekių informacijos ir įvairiais modeliais, kaip galima būtų, na, kaip yra bandoma apeiti sankcijas ir kaip būtų galima jas užkardyti. Šiaip šiuo metu, kalbantys su muitinė, išties bent jau analitikos srityje pirminis prioritetas buvo skiriamas eksporto kontroliai, ypač dvigubos paskirties prekių kontroliai, kad būtų užkardomos dvigubos paskirties prekių išvažiavimas į Rusiją ir Baltarusiją, nes visgi pasiekmes tokio eksporto būtų gerokai sudėtingesnės negu kad, na, šiuo atveju importo į Lietuvą.